Alytaus rajono savivaldybės vadovai tęsia tradiciją. Spalio mėnesį pagerbti savivaldybės teritorijoje gyvenančius grabaus amžiaus, vienišus žmones, juos aplankyti, pasirūpinti juos asmeninės apsaugos priemonėmis. Dėl vis dar užsitęsusios COVID-19 pandemijos savivaldybės vadovai patys lanko senolius, kalbasi su jais kieme laikydamiesi saugaus atstumo. Labai svarbu. Jau mes pasakysiu visą laiką ir balsuojam, ir pasakysiu, mūsų tokia tradicija šeimoje. Taip, mes... Kokių dovanų gavot? Ką čia įteikė? Tai vat matot, ką įteikė. Du prožektorius, va, apšvietėjimą, nu, laikraštį pasiskaityti. Kiek svarbu mero apsilankymas pas gyventojus? Labai malonus, kad dažniau lankytųsi. Labai patenkinti, labai malonu, kad mus nepamiršta, pagerbė. Labai, labai patenkinti, labai gerai. Tegu visi būna sveiki irgi. Gerai viskas. Taip pat seniorų dienos proga meras įteikė kažkokių dovanų jums. Ai, įteikė taip, dovanų, atminčiai labai gerai. Nu, patenkinti vienu žodžiu, nu, tai ką sakyti, ačiū ir viskas. Kiek svarbu toks mero apsilankymas pas gyventojus? Man tai svarbus, o gal kam nesvarbu, nenori, man tai labai gerai. Man tai gerai, nu gerai, gražu, įdomu ir malonu. Kokių šiandien svečių sulaukit ir kokių dovanų jums įteikė meras? Ačiū labai. Oi, kad nereikia čia tų dovanų, kam čia reikia. Nereikia, ačiū širdingai, be reikalo. Ar malonus toks apsilankymas mero? Labai. Labai malonu, labai užtikrytus, patenkintus labai. Svečių iš Alytaus rajono savivaldybėje sulaukė Krokialaukio seniūnijos Krikštėnų kaimo gyventojai. Mera Algirda Vrubliauska, mero pavaduotoja Dalia Kitavičienė, administracijos direktorė Gintarė Jocinskaitė, direktorės pavaduotoja Virgilijų Pranskevičių ir kitus atstovus seniorai pasitiko kieme prie vartelių. Kartu su savivaldybės vadovais seniorus lankė seniūnė Gintarė Navickienė, pirminės sveikatos priežiūros centro direktorė Giedrė Ilgūnaitė, priešgaisrinės apsaugos tarnybos vadovas Aleksandras Bružas. Šiandien ir dar šį mėnesį ir kitur lankysimės, tai yra pagerbiam, pasidomim jų gyvenimu, kalbu apie seniorų gyvenimą arba pagyvenusių žmonių. Spalio mėnuo yra toks tarptautinis laikas, kada pagerbiami pagyvenę žmonės, turim gražią tradiciją. Daug metų tą darom ir kartais atnešam dovanėlių, šiais metais prožektoriuką tokį iš rozetės pakraunamą, o šiaip tai pasiklausėm, kaip jie laikosi, dėl skiepų dar pagituojame, jeigu kuris nesusiskiepės, vieną radom tėvuką, jau persirgęs, bet nesiskiepės. Na, taip pat pasidomėm iš tiesų dėl gaisininkai čia kaip tik kartu, tai dėl kaminų, dėl tų dūmų detektorių. Va, jau čia pasirodo, viena močiutė neturėjo, tai pažadėjo gaisininkai ateiti ir prisukti jai prie lubų šitą detektorių dūmų. Na, žodžiu, ir apskritai pašnekam apie gyvenimą, tokie, sakau, gražus metų laikas. Šiandien geras oras ir tokia gražia tradicija turim, tai mes ją tęsim. Pasak mero, su gyventojais tenka pabendrauti įvairiomis temomis. Čia reikėtų matyti jų klausimą, bet mes manom, kad taip, nes mes iš susitikimų, sakau, labai daug metų tą tradiciją ir mes tą darom, man atrodo, kad tai reikalinga. Išgirsti problemų, va, prisivėjo žmogus dėl kelio, kad to gulinčio policininko arba kalnelio per kelią, kad toks jisai būtų, tai va, iš karto ir pasiūlymų. Tai tam va, vamzdį kažkoks tai girtuoklis su kastu perkasi, nu visko išgirstam, tai apie gyvenimą pasišnekam. Alytaus rajono vadovai aplankė per 30 Krikštėnų gyventojų. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.